Vasaros pabaigoje gavau kelionės pasiūlymą, kurio negalėjau atsisakyti. Tėtė pasiūlė važiuoti į vieną didžiausių miestų pasaulyje – Berlyną. Pamatyti šį miestą turėjau 9 dienas. Pradėjau nuo centro. Norėjau išsiaiškinti, kuo skiriasi rytinė ir vakarinė Berlyno pusė. Greitai pastebėjau, kad rytuose važinėja tik tramvajai, o vakaruose tik metro. Vidury savaitės atsitraukiau nuo miesto šurmulio ir nuvažiavau į 43 hektarų ploto botanikos sodą. Kitą dieną grįžau atgal į miestą pasivaikščioti. Miesto centre radau neįprastai atrodantį sodą, kuriame yra kavinė ir tarp medžių įrengta terasa. Apžiūrėjau garsiąją Berlyno sieną ir nuėjau į netoliese esantį riedlenčių parką. Likus kelioms dienoms radau apleistą oro uostą. Jį pereiti truko bent valandą. Nuvažiavome į kitą pusę Berlyno ir užlipome į 120 metrų aukščio dirbtinę kalną. Čia stovi apleista pasiklausymo stotis. Paskutinę dieną važiavome 50 km iš Berlyno į vieną didžiausių vandens parkų Europoje. Šis parkas toks didelis, jog jo viduje tilptų paguldytas Eifelio bokštas.